Treneri, ne pirmą kartą matome šiame sezone dvi skirtingas rungtynių puses. Antroji pusė dažniausiai yra sėkmingesnė. Kas vyksta pas jūs rūbinėse per ilgąją pertrauką? Pats neturiu atsakymo, žinokit. Tiesiog ieško atsakymo. Aišku, pirmoji pusė mes įsibandėm naujų dalykų, tai galbūt tas kažkiek išmušė. Bet kaip sakot, jo, turim dažniausiai... Antra pusė mums žymiai sėkmingesnė ir kol kas nežinau, kodėl taip yra. Naudingiausia šios dienos rungtynėse pelnėjai 18 taškų, perėmėjai 4 kamuolius, bet kas komandiškai padėjo iškovoti pergalę ypač antroje pusėje? Nežinau, gynyba. Koncentravomės ties gynybą daugiausiai ir greitų polimų. Kad užbėgti reikia, tai manau, tie pagrindiniai faktoriai. Ir aišku, pagrindinis tikslas buvo neleisti Jurčiūtei pelnyti daug taškų, jai trukdyti žaisti polime ir taip pasiekėm pergalę. Ar pavyko išpildyti tuos tikslus? Jurčiūtė pelnė 13 taškų, tik tai kas pagal ją yra tikrai mažokai. Na taip, ir dar gavo 5 baudas, tai ganėtinai gal ir sugebėjom ją išnervuot. Manau, treneris turėtų būti patenkintas rezultatu.